Šiemet net tarastinukė prinoko. Ir visiškai... Nu, tu, pradedam. Žiūrėk, aš gal užlipsiu, tu palaikyk bliūdą. Gerai. Aš tikištiniam. Gerai. Nenugriūsi? Ne. Nenugriūsiu. Daug ranką. Nu. O, ir aš tada pabandysiu, tu tik laikyk bliūdą. Gerai. Prinoko. Skanios. Bet tu taip kruopščiai čia išrinkai, žiūri, jau čia galutinis rinkimas, jau čia... A ne? Laikyk. A ne, kad toks. A, ne, pagavai. Laikyk tą bliūdą kaip apsaugą. Aha, gerai. O matai, kaip sminga. Ir jau byra. Nu, tai priklauso, bet, bet reikia užsikabina. Čia jos taip susivijusios, kaip mesa buvo, matai. Ir fioletinė, jo. Ir balta. Tai kuri balta iš mūsų? Tai aišku, kad aš. Dieve. Susapnavau, kad yra dvi žalos karvės ant kalnelio ir jos ieško buliaus. O mano tikslas jas apvaisinti, tiesiog suorganizuoti tą visą apsėklinimą. Ir taip sapne sapnuoju, kad lėkiu į vaistinę, prašau kažkokių vaistų. Ir va tas susitikimas, kad tą pačią dieną esant Kaune, tokiam gražiam vėlyvam rūdieniui, saulėtam ir Česlovas balkone kabinau drabužius ir Česlovas ateina, sako, tu žinai, tokią vietą radau, gal nori pamatyti, tai aš tiesiog atsistojau, va taip, va, kaip nieko nerengiausi, palikau viską, kas buvo namie ir atvažiavau čia. Ir kada aš pamačiau tas dvi žalas karvės realiai ant to kalnelio, tai aš tada supratau, kad o, čia geras simbolis, nes pati karvė šventam rašte kaip tik simbolizuoja turtą. Ir dar tokį turtą, kurį reikia, nu tiesiog reikia apvaisinti ir didinti. Tai va, tai toks ir atvažiavimo buvo vaizdas. Ir daugiau žiūrėjau, kas čia per kalneliai, čia tiesiog aplinkui lakščiau, bėgiojau, žiūrėjau. Nu, Česlovas jau daugiau dairėsi į visą šitą dalyką. Tai žinoma, duomuot čia nebuvo pats geriausios. Nebuvo nei tos pavėsinės, nei to namo rekonstrukcijos, nei tų visų kultūrinių medžių, nei tų krūmų, nei daržo, nu nieko nebuvo. Buvo gana apleista teritorija, pilna visokių šiukšlių, griuvėsių, statybos atliekų. Tai va, tai tą ir pamatėm. Aš užsimu ilgą laiką kūrybą. Ir ta kūryba yra tokia, nėra labai patogi, reiškia, daug medžiagų, daug daiktų, kvapo, triukšmo, dulkių ir visa kita. Ir mes Kaune turėjom pakankamai gerą gyvenimo vietą ir dabar dar tebe turim. Tačiau, reiškia, tos sąlygos buvo jau nebepakankamos, nei kur to meno kūrinių laikyti, nei kur. Jie yra pakankamai dideli, nes jie yra kartais meniniai objektai, kartais meninės instaliacijos, reiškia, lieka daug dalykų ir jų tiesiog, reiškia, užima labai daug vietos ir daug labai specifinės tokias funkcinės erdvės reikalaujantis dalykai. Na ir aš jau kai 2002 metais grįžau iš Jungtinių Amerikos valstijų po tam tikros praktikos, aš mačiau, kaip reikia kurti savo asmenį gyvenimą, kaip menininkui, reiškia, atsirado tokios energijos ir potencijos. Ir aš galvoju, ne, kitaip nieko nebus, jeigu aš neturėsiu savo studijos, savo galerijos, savo dirbtuvių, savo sandėlių, savo namo vienoj vietoj. Ir aš labai intensyviai nuo to laiko pradėjau ieškoti tokias vietas. Ir ta vieta, žinoma, ne per metus atsirado. Ir dalyvavom tam savotiškam konkurse, reiškia, ir žinoma, tada kainas dar buvo gana didelis. Bet mes tos pastatus nupirkom dėl to, kad atitiko absoliučiai, reiškia, mano poreikis kaip menininko. Sandėliai, dirbtuvės, galerija, namai ir mes galbūt praeisim ir pamatysim viskas, kas čia yra. Tai va čia stovim prie vieno iš didžiausių galbūt tokių eksperimentinių ir labiausiai, reiškia, nutrūkusių, sakykime, projektų. Jisai vadinosi Žemė į Žemę, aš parašiau realiai projektą. Mane šiek tiek parėmė vyriausybės, davė tokią stipendiją tam kūriniui padaryti. Čia yra, nu, sakykime, žemės ir proceso menas. Kaip natūra ir kultūra santykiai ateina pastatyti dalykai kaip kultūra, o natūra stengiasi juos sugražinti į žemę. Ir aš dabar šiek tiek dokumentuoju, stebiu taip, kaip yra, ir buvo čia 5 tokie kūriniai, vienas visai jau sunyko obolys. Reiškia, čia yra Jokūbo kopėčias, čia yra laikrodis, liktai matyti kaip smėlio laikrodis, ten yra kolona, o prieky sodybos yra kryžis. Kryžis, nu tai toks
kaip ir kryptis rodo, kur yra, bet toksai reiškia kaip ir sankryžė. Ir visi šitie objektai buvo numatyti, kad jie bus visi žali, apaugs žaluma, ar ne? Žinoma, tai nepasisekė, nes, pavyzdžiui, dendrologai, kurie kalbėjo, sako, tau nebus didžiausia problema vanduo arba drėgmė, bet didžiausia bus problema vėjas, sako, tau visą žemę ir tą gruntą išpustys iš jų. Bet pažiūrinti tai, jie vis tiek turi savo tokį procesinę ir gamtinę gyvybinę funkciją, reiškia, jie pūna, auga grybeliai, čia gyvena visokie vabalai, reiškia visokie paukščiai. Pavyzdžiui, šitam, va, matote, yra net du inkilai šikšnosparniam ir jie ten puikiausiai apsigyvena, naktį išlenda palinksminti, kaip tokia, reiškia, truputėlį vaiduoklišką atmosferą sukuria. Krupnikas yra mūsų tradiciniuose maistuose lietuvių ir yra sertifikuotas gėrimas, tai jis yra paprastas, žinot, tai yra stiprus gėrimas su medumi, tai ir krupnikas, bet aš verdu truputėlį specifiškai, taip kaip esu gavusi palikimą iš tokios vienos ponios, kuri betarpiškai buvo pažįstama su ponia Smetoniene. Ir sako, nu, aš tau prieš mirtį išduosiu paslaptį, kaip tas krupnikas turi būti teisingai verdamas. Kada gamini pagal senasias technologijas, tai tu truputėlį tarsi ir išgauni tą senovinį skonį. O kitas dalykas mano pačios jausena. Aš pati labai gerai jaučiuosi atkoduodama tą senąją moterį, tą, kuri galbūt Granausko, vat, jeigu imti, reiškia, rašytojo Granausko, kuris taip tragiškai parodo, kad jinai tarsi su kokiu buldozeriu užkasta yra, žinot, kaip ten gyvenimas po klevų, ten taip tragiškai baigėsi, ar ne, jie ten su to staliniecu traktorium tarsi toj dobėjai bulvį ir palaidoja. Tai aš tarsi sakau, kad nieko ten nepalaidojo, taip kaip atėjo sąjūdis, atėjo nepriklausomybė, tai daugelis dalykų atgimė, daugelis dalykų rekonstravosi ir aš tarsi savyje, vat, čia būdama, tarsi visą laiką atrandu tokią galią arba tokią jėgą, kad aš lygiai taip pat kaip tos praeities moteris, aš lygiai taip pat gamindama tuos senovinius patiekalus, lygiai taip pat pergyvenu tą tokį, taip kaip kūnas mano juda, žinot, kaip aš ką darau, kaip man reikia daug erdvės, ten tarkim koks sūdymas, rauginimas kokioj statiniai, tai visiškai kitaip negu maži kiekiai suvaržyti. Tai va ta edukacija, jinai tokia labai svarbi, kad tu tarsi įkūni ir tu tada pasakai, kad ta senoji moteris, kuri labai labai puoselėjo namus, kuri tos tris kertes namų laikė, kad niekur jinai nedingo, jinai visiškai Lietuvos identitete yra ir turi vietą tokią tasą. Ir piškį sumažinsiu liepsną ir mano blinai eis jau į pabaigą. Va čia yra objektas toksai, čia stovi galijotas, maždaug 3,5 metrų aukščio, kaip iš tikrųjų biblinį siužetą ir tas veikėjas aprašytas, kai jį nugali Dovydas su, reiškia, akmenį įsidėjęs vaizdyklę, pataiko tiesiai jam į galvą. Reiškia, tai va matot, yra o priešo įvaizdis, reiškia, sukurtas truputėlį su kamufliažo uniforma ir su tokia pikto ruso galva, reiškia, na. Tai dabar, kad vaikam būtų įdomiau žinoti apie Bibliją, tai buvo padarytas specialiai praktinis susiėmimas, kaip išmokyti vaikus, reiškia, tikėjimo, kad ir silpnesnis, ir mažesnis iš pažiūros gali nugalėti labai didelį ir pavojingą priešą, nes jisai turi tikėjimą. Už tikėjimo, reiškia, stovi ta milžiniška jėga, reiškia, tiesa, gėris, grožis, dievas, na ir taip toliau. Tai žodžiu, buvom sugalvoję, sakom, reikia iš kairės rankos pataikyti į galvą, kad suskambėtų ir iš kairės tada mirsi. Tada vaikai gaus prizą kokį nors. Tai pabandysiu aš pataikyti jam. O! Šitas nelabai. Nu va, vis tiek 2 pataikiau iš 5. Tai 2 kartus mirė. Va, ir žinoma, čia tas juokas reikalingas tam, kad galbūt ar šiemet iki rudens pastovės. O čia aplink kemperiams skirta vieta.
Ir atvažiuoja, tarp kitko, vienas nuo kito nusižiūri, ar jie vienas kitam praneša, kaip tai pasiskambina, ar laiškelius kokius parašo, apie mūsų atsiliepimus parašo, kad čia yra rami, saugi vieta ir labai geri šeimininkai priima, kalba užsienio kalba, reiškia, tiek žmona, tiek aš. Ir jie čia gerai jaučiasi, kai kurie būna net po keletą dienų. O, koks grožis. Oho. Dieną pradžioj, kad net šaltų gerai. Paskui... Čia tikrai menas ir vaišės. Paskui gali... Nu, tai nusilupk. Tai nusilupk. Aš savo įsidėsiu. Dar... Dabar įdėsiu padažo. Čia žiūrėk lapams. Jeigu nori, gali valgyti su lapams. Jo, čia turbūt irgi sveikatos, bet čia toks kaip čipsas dabar. Va, koks tai grožis. Oho, visos gislutės matosi. Kai aš susirinkau šitoj salytėj kokie žmonės, ar kažkart kartais pradėjau savo pasirodymą, paskaitą, ar ką truputėlį pragroju. Na ir dabar va šiek tiek prasigrojau. Tai kažką panašiau su funky džiazo kažkokiais, reiškia, elementais kažkokį pristatinį. Būna tokių projektų, kad darau savo poeziją, poeziją skaito robotas, o aš groju funky džiazo. Tokį keletą projektų yra buvę. Buvo kaip tik 2009 metai, aš dariau didžiulę parodą Kauno paveikslų galerijoje, reiškia, tie paveikslai išvažiavo ir paskui jau, kai išvažiavo, čia pasidarė tuščia. Aš tada viską čia išvaliau, galvoju, palaukti, jie sugrįš, galės grįžti į sandėlius, o kai kurie iš jų galės būti kaip eksponatai. Tai kur jas eksponuoti? Aš nepasidarysiu savo muziejus, bet aš pasidarysiu vietą, kur galėsiu su žmonėm bendrauti, kalbėti, skleisti tas mintis. Ir tai pasidarė, kad mes šiandien bendrom jėgom sutarėm ir žmona, reiškia, ir aš, nu, kad čia jau bus tokia galerija, tokia, reiškia, tokia veikla ir taip ir pasidarė. Kada čia jau apsigyvenom Lukenskų namuose, tai buvo turbūt pats įdomiausias dalykas pažinti ir tai, kas yra už tavo namų. Ir kada pamatėm va, šitą Žuvintės kraštovaizdžio draustinį ir tada, kai aptikau, reiškia, kad čia yra ir piliakalniai, ir šaltiniai, ir mokas, ir apžvalgos aikštelė, tai sukūriau tokį pasakojimą, kuris yra skirtas keturiem negyvosios gamtos elementams – ugniai, vandeniui, žemei ir orui. Na, o dabar va, kaip tik artėjam prie Žuvintės versmės, tai aš kaip tik va, galėsiu parodyti, reiškia, kokio yra įdomumo pati versmė. Tai man ta versmė yra puiki proga kalbėti apie vandenį, kuris gali būti kaip garbinamas vanduo. Tai pirmoji kokybė tokio vandens, jis turi būti toks švarus, kad jo nesimato. Pavyzdžiui, dabar mes net nematom tiesa, kad tai yra vanduo. Tai va tokia kokybė to vandens jau jinai gali būti kaip gydomoji versmė. Antra versmės savybė, kad jinai ima pradžią nuo rytų. Vat kai saulė teka, tai jinai pradeda savo versmę iš rytų ir teka į vakarus. Na ir tokiu būdu ta versmė jau galima naudoti, kaip aš sakau, tokiems gyduoliškiems tikslams. Nu, pavyzdžiui, apsiprausti. Na, tai čia, aišku, jau yra juokas, čia tokia, kaip sakau, legenda, kad jeigu aš nusiprausiu 9 kartus iš eilės, tai aš atjaunėsiu 12 metų. 7, 8, 9, va, pakeliu rankas, padėkoju už tai, kad aš turiu gyvą versmę ir labai labai džiaugiuosi, reiškia, nei iš luostaus, nei nieko, tai ta visa versmė parodo kaip simbolį pasaulio, kuris yra nuolat kintantis.
nuolat judantis. Čia niekados neįbrisi du kartus į tą pačią upę, ar ne? Arba prie tos versmės aš nebūsiu ta pati, arba tas pats mano svečias. O kiek atsimeni, čia dainavo man tų laiptų. Jo, kaip čia gimną traukim, oho. Ne vienais metais bendruomenės. Žiūrėk, mūsų laukia. Jūs, manau, kadangi tikrai ir padėjėjai, ir visokie kitokie prie dušio žmonės, tai jūs padarysim tokį renginuką ir pristatysit mano skaitytojams savo knygą. Jo. Ar galėsim žiūrėkit, padaryti? Dar vienas yra pasiūlymas. Yra nauja knyga išėjus tokia radikalesnių tokių autorių dviejų, reiškia, Redo Diržė ir Kestučio Šapokos nauja knyga, kurią jis mums atsintė ir sako, gal norite pristatyti kur nors labai atvažiuoti. Malo, kaip tai mes galėtume renginį padaryti net čia. Tikrai labai. Visai bendruomeniai. Kaip gimsta mintis? Nu, musėja, kaip pasakyti, artima kaip kaiminystė, labai kaip kaimynai sutinkam gerai ir nu, bendri interesai daugiau mažiau jų meniniai, o mano poreikis darbinis. Man praveda edukacijų, aš pati labai daug sužinau ir mano skaitytojai laukia naujienų ir pasirodymų. Ir, tai va tas ir sieja, kad ir darbiniai reikalai, ir kaimyniški reikalai, ir pasibendravimų, ir vienu žodžiu. Labą dieną. Labą dieną. Malonu, kad laukėt. Labą dieną, o kaip nelaukėt. Ar priimsi su nematerialaus paveldo? Dovana. Va. Kaip nepriimsi, valdė dovanų priimčiau. Tai. Čia viskas yra parašyta. Matai, biškai yra susijęs su holokaustu. Ir šitą idėją čia toks dėginys ažalas. Tokia žvaigždutė. Nemažai parodų apkeliavęs, galvoju, sakau, nieko vepriuose nu, nėra. Tai, žinai, reikia, ką būtų. Priimsi. Aišku. Jeigu ne jūsų muziejos veikla ir ne jūsų kaip skulptorės veikla, tai gal ir mūsų čia nebūtų buvę. Nes mes pirmą kartą, kai važiavom, tai buvom nu, didžiai nustebę, matėm, reiškia, tą vat, geldelę, paskui va šitas žirgas, paskui kitos skulptūros. Ir su Česlovu sakom, oho, kiek čia tokių artefaktų meninių yra. Ir sakom, nu jeigu čia taip sutvarkyta aplinka, tai kodėl čia mes negalim atvažiuoti? Vilniui, žinot, buvo didelė grūstis, galvoja, ką ten man tarp meninkų trintis pečiais kaip troleibusiai ir sakau, gal aš čia geriau būsiu, nes tuo labiau, kad tėvukai mano čia gyveno, o tėvukas buvo kraštotrininkas mėgėjas ir praktiškai įsteigė šitą kraštotrinės muziejų. Ilgus metus rinko eksponatus, tuo laiku jų buvo žymiai daugiau nei šiais laikais mano buvo rasti, bet darbo buvo daug. Jūs paklausite apie Lukenskus, tai jie džiaugiasi, kad atvyko į Veprius, kai čia sužavėti, tai Vepriai ir jų apylinkės irgi džiaugiasi, kad tokie žmonės važiuoja pas mus gyvena ir nu, tą gyvenimą mūsų padaro žymiai turtingesnį. Ir mes džiaugiamės, kaip anykščiai, sakysim, literatai turtingi, mes menininkais, pas mus tikrai menininkų yra nemažai. Na va, kažkas tokia. Va šitaip žmogus ieško savo tikrojo kelią. Aš radau savo vietą. Yra pavojus tai, kad, sako, iliuzija subyra, svajonės įsipildo. Tai mano svajonė įsipildė. Reiškia. Arba tai, kas įsipildė, yra pasirodo ne iliuzija. Va taip yra. Va, tai va, reiškia, mano svajonė įsipildė. Ir mes dabar čia iš tikrųjų su žmonės esam labai laimingi. Tikra ta žodžia prasme. Nes turime savo reiškia, nesakyčiau kasdieninį rutiną, bet kasdieninį džiaugsmą, nes rutina liktai primintų kažką tokio pilko, neįdomaus, o mes kiekvieną dieną kažką čia randam, toj pačioj vietoj, toj pačioj teritorijoje, kaip tu, reiškia, liktai ieškai kažkas yra po paviršiumi, ar ne, nes tu pamatai kiekvieną dieną vis tą pačią tikrovę iš naujo.
kai žiūriu į vyresnės moteris ir kaimo moteris, kurios yra aktyvios, kurios fiziškai daug dirba ir taip pat sukuria darželius, sodelius, kad ir mūsų va kaiminystėj. Tai aš matau, kad jos yra ir ilgaamžės, ir protingos, ir nieko nestokoja. Tai aš tada taip manau, kad ta senoji moteris, jinai nu, neturi taip greit būti prarasta. Ir netgi galbūt tai mano ir didžioji misija yra kaip tokia, žinot, kad gerai jaustis savo identitete. Vat aš, va čia mano namai, tokia nu, kiek tai galbūt graikiška, tokia net, sakyčiau, pasaulėjauta, kaip ta Penelope, kur sėdi, siuvinėja, žinot, kad aplink kažkas vyksta, o tu kantriai čia viską darai ir tada, kada kažkas atvažiuoja ir kada atvažiuoja ir sako, o čia rojus, kiti atpažįsta tą tavo, nu, tariamą rojų. Ar sako, čia jauku kažkokia, čia gera energija. Tai aš tada suprantu, kad, nu, gal ir yra čia mano vieta, mano misija tokia, žinot, kuri man pačiai labai labai daug teikia džiaugsmo visų pirma. Būk sveika. Būk sveika. Nu, kaip tas vanduo? Vanduo visada skanus. Ar ne?